Pas vampės. Ir šiandien aš jums pasakysiu, paskelbsiu konkursą. Jėga. Taigi, dabar dalyvaujantis paklausote taisyklių. Pirmoji taisyklė. Turite nupiešti kokią jums labiausiai patinkančią monstrę iš šitų trijų mano išvardintų. Ebe, Frenkė, Kladin, Gulija, Opereta, Drakulaura ir aišku, be abejo, mane. Taigi, antra. Galite nupiešti vieną iš mano parodytų monstrų. Trečia. Siųsti man galite į mano gmailą. Tai yra Monster High lietuviškai. Arba galite siųsti į Skype'ą. Į Twilio Karolina Tarpas Petruševičiūtė. Tai va. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, tai yra ketvirtas. Jūs turėsite nupiešti su kompu arba su ant lapo, su pieštukais, flamasteriais. Arba kreidelėm. Jei! Taigi, lauksiu jūsų piešinių. Laimėjęs kanalas gaus vieną prenumeratą ir aš jį platinsiu savo mokykloje. Visiems draugams sakysiu jūsų kanalą ir pamatysit. Per vieną dieną gausit daugybę prenumeratų. Taigi, ir dar nepamirškite balsuoti už mano piešinius. Jos pamatysite Monster High piešiniai. Taigi, laikinkit, komentuokit, prenumeruokite, dalinkitės. Ir ate. Iki.